Įpusėjus Europos rankinio lygos grupių turnyrui, penktajame ture pirmuosius taškus iškovojo Litiškio Gintaro Savukyno treniruojami Zaporižės Moto rankininkai. Ukrainos čempionai svečiuose sužaidė lygiosiomis 26-26 su Portugalų Aquasantas klubu. Motor rankininkai D grupėje kartu su Aquasantas dalyjasi 5-6 vietas. Nuo ketvirtos pozicijos, kuri garantuoja kelialapį į atkrintamąsias varžybas, Ukrainos klubas skiria 3 taškai.